7bet. Lažybos, lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė. 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Kartu pasiekti tikslų daug lengviau. Paskolų klubas žmonės skolina pigiau. Šviežia kaip... Šviežia kaip ką tik iš krosnės. Šviežia kaip mantinga. Išsikep pats ir visada valgyk šviežia. Žalia giria susitarę su gamta. Naujasis Toyota miesto visureigis Yaris Cross Hybrid. 7bet kazino, 7bet lažybos, 7bet kazino, 7bet lažybos, 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Sveiki visi susirinkę prie ekranų šį ketvirtadienio vakarą. Šiandien mūsų laukia įdomi kova Žalgirio treniruočių centre, kuriame susitinka Kauno Žalgirio dubleriai ir Kauno Neptūno Aqua Service komandos. Abi komandos gyvena skirtingomis nuotaikomis, abiejų komandų sezonas kol kas klostosi labai skirtingai. Kauno Žalgirio dublerių komanda gana neblogai pradėjo sezoną ir per paskutines 8 rungtynes laimėjo 6 kartus.
O Klaipėdos Neptūno Aquaservice komanda tik nesenai atidarė pergalių sąskaitą šiame sezone. Na ir kai atidarė, tai laimėjo. Tris kartus iš eilės, tačiau nutraukė tą pergalių seriją Marijampolės Sūduvos Mantingos komanda ir patyrė antradienį pralaimėjimą Kauno Klaipėdos, atsiprašau, Neptūno Aquaservice komanda. Rezultatų 87-55 nusileido ten prieš lygos lyderius. O Kauno Žalgirio dublerių komanda šiandieną sieks padidinti savo pergalių skaičių. Neptūno komanda taip pat bandys įsibėgėti. Šiame sezone buvo gerą bangą pagavę Klaipėdos komandos krepšininkai. Na, o dabar pristatysiu startinius penketus Kauno Žalgirio dublerių komandoje. Aikštelėje pasirodė Liutauras Lelevičius, Gytis Nemikša, Titas Argiūnas, Motiejus Krivas ir Dominikas Bubka. O Klaipėdos Neptūno Aquaservice komandos startinį penketą sudaro Matas Vaitkus, Lukas Kreišmantas, Radvilas Neižys, Aringas Brazauskas ir komandos kapitonas Petras Pietkus. O čia Matėjus Krivas atsidaro šios dienos rungtynės 4-0. Pradėjo rungtynės Kauno Žalgirio dublerių komanda. Taip pat pristatyti ir nepaminėti negalime trenerių Kauno Žalgirio dublerių komandoje. Vytautas Pliauga šiandieną diriguos savo krepšininkams, o Klaipėdos Neptūno Aquaservice vyriausiasis treneris antrąjį sezoną. Šiai komandai žaidžiantis Simonas Serapinas. Neblogai praėjusiame sezone rungtyniavo Klaipėdos Neptūno Aquaservice komanda. Pavyko sezono pabaigoje ir iššokti atkrintamųjų traukinį, o atkrintamosiuose dar ir davė geros kovos Šakių Vyčio komandai. Serija pralaimėjo praėjusiame sezone 3-2, tačiau turėjo net ir pergalių pranašumą 2-1 praėjusiame sezone prieš Šakių Vyčio komandą. Tačiau labiau patyrusi ilgiau kartu žaidžianti komanda, Vyčio krepšininkai tiesiog sugebėjo išti pergalę toje serijoje ir laimėjo bronzos medalius praėjusią sezoną Šakių Vyčio komanda. O čia Dominikas Butka dabar sėdasi ant suolo pailsėti. Nedas Montvilo pasirodė aikštelėje Kauno Žalgirio dublerių gretose. Ir Kauno Žalgirio dublerių komanda šiame sezone jau buvo susitikę vieną kartą prieš Klaipėdos Neptūno Aquaservice. Išvykoje žaidė tada Titas Argiūnas. Tose rungtynėse sužaidė savo karjeros rungtynės. 66-91 klaipėdiečiai nusileido prieš Kauno Žalgirio dublerių komandą. Motetas Argiūnas, kaip ir minėjau, sužaidė savo geriausius karjeros rungtynės. 22 taškai, 4 atkovoti kamuoliai ir 9 rezultatyvūs perdavimai buvo Argiūno sąskaitoje. Taip pat surinko 34 naudingumo balus, prametė vos vieną kartą į žaidimo. Tose rungtynėse Titas. O praėjusį sezoną abi komandos buvo susitikusios porą kartų. Abu kartus laimėjo Kauno Žalgirio dublerių komanda. Na, tai reiškia, kad Neptūno komanda šiandieną sieks nutraukti šitą trijų pralaimėjimų prieš Kauno Žalgirio dublerių iš eilės seriją. Gytis Nemikša labai arti buvo dabar savo varžovo, vos net pavyko perimti kamuolio. Ir kol kas per kiek daugiau nei 3 minutės pirmajam kėliniui nepavyksta atsidaryti Klaipėdos Neptūno Aquaservice krepšininkams. 6-0. Puikiai gynėsi Kauno Žalgirio dublerių komanda. Dar vienas perimtas kamuolys ir Džošova Bonga pasileidžia į greitą puolimą. Kairė ranka. Nepavyksta dabar uždaryti atakos rezultatyviai. Džošova Bonga debiutavęs šiame sezone. Vokietijos talentas, 16 metų yra šis vokietis. Debiutavo jisai šiame sezone prieš Marijampolės Sūduvos Mantingos komandą.
Ir per 4 savo sužaistas rungtynes šiame sezone kol kas pelno vidutiniškai po 2 taškus praėjusiuose rungtynėse prieš Mažeikių komandą, kur išvykoje Kauno Žalgirio dublerių komanda laimėjo 71-69 prieš Mažeikių komandą. Joshua Bonga buvo sužaidė rezultatyviausias iki šio savo rungtynės, 4 taškus pelnė tose rungtynėse ir atliko 3 rezultatyvius perdavimus, o klaipėdiečiai toliau svaido pro šalį. Nedas Montvila labai gražiai dabar likęs vienas iš 3 taškų zonos, atakavo ten ir Motiejui Krivui pavyko atkovoti kamuolį dabar ten po netaiklaus Nedo Montvilos mesto 3 taškio, o Motiejus Krivas yra naudingiausias Kauno Žalgirio dublerių komandos krepšininkas, vidutiniškai po 14 naudingumo balų renka šis 16-metis per rungtynes, 12 taškų yra jo vidurkis, dabar net tiksliai Motiejus Krivas 12 taškų ir 6 atkovoti komandėjo sąskaitoje vidutiniškai šiame sezone turėjo labai gerų rungtynių Motiejus Krivas šiame sezone, puikiai žaidė ir prieš tokius grandus kaip Marijampolės Sūduvos Mantingos komanda, Telšių komanda, taip pat turėjo labai didelį Motiejus Krivo pasipriešinimą, o čia Nedas Montvila dar kartelį pabando iš 3 taškų zonos. Na, nepavyksta taip sėkmingai atakuoti šios dienos rungtynėse iš 3 taškų zonos praėjusią savaitę prieš Telšių komandą. Daug sėkmingiau atakavo ir visas rungtynės į priekį vedė Kauno Žalgirio dubleriai. Čia nesėkmingai ir Joshua Bongas dabar sumanimas. O kalbant apie Motiejų Krivą, turėjo jis ir labai gerų rungtynių šiame sezone prieš Telšių komandą ir Marijampolės Sūduvos Mantingos komandą. 28 naudingumo balų rodiklį fiksavo šis aukšto ūgis. 19 taškų sumetė į Telšių komandos krepšį ir 20 taškų suvertė į Marijampolės Sūduvos Mantingos krepšį. Prieš Telšių komandą dar ir dublių pasižymėjo Motiejus Krivas, 10 atkovotų kamuolių buvo jo sąskaitoje šios dienos rungtynėse. 6-2. Viskas labai nerezultatyvus kėlinys, sužaidus kiek daugiau nei 5 minutės. O ir Paulius Jaruševičius pasirodė aikštelėje. Čia dabar labai daug kamuolio sukimo Kauno Žalgirio dublerių komandoje. Ir ieško geriausio metimo. Joshua Bonga jau turėjo išmesti kamuolį su 24 sekundžių sirena, tačiau nepasiekė tikslo tas kamuolys. Ir turės galimybę Neptūno Aquaservice krepšininkai sumažinti savo atsilikimą. Nu, kol kas pasižymėjo tik Matas Vaitkus Neptūno Aquaservice komandoje. Pražanga dabar užfiksuota Kauno Žalgirio dublerių komandai, trečioji asmeninė ir prasižengė dabar Emilis Vartinkas, pirma asmeninė pražanga jam. Joshua Bonga dabar sėdasi ant suolo pailsėti, pasirodė aikštelėje dabar ir Kajus Kublickas šios dienos rungtynėse pirmą kartą. Labai jaunas abi komandos. Abiejų komandų amžiaus vidurkis 18 metų, na kiek vyresnė. Beveik 19 metų vidurkį turi Klaipėdos Neptūno Aquaservice komanda, bet abi komandos tikrai turi daug jaunų talentų. Ir daug išvyko žaidėjų iš abiejų komandų į pagrindinės sudėtis komandų ir jau rungtyniauja LPL, o čia labai gražių dėjimų pasižymėjo. Tai pavyko dabar Petras Piekus atsidarė šios dienos rungtynėse. Rado jį
visiškai laisva įkertanti po krepšių. Oskaras Kleikys čia dar kartelį netiksliai iš trijų taškų zonos atakuoja. Kauno Žalgirio dublerių komanda kol kas visi penki tritaškiai. Nepasiekė tikslo. O Emilis Bartinkas antrąjį kartą prasižengė labai greitos dvi pražangas pirmajam kelinyje ir Kauno Žalgirio dublerių komanda jau yra išnaudojus visas komandinės pražangas. Nu, Klaipėdos Neptūno Aqua Service komandoje išvyko į pagrindinę sudėtį Nojus Mineikis praėjusį sezoną. Tapo labiausiai patobulėjusi krepšininkų NKL pirmenybėse. Ir šiame sezone jau rungtyniauja Klaipėdos Neptūno pagrindinėje sudėtyje. Renka vidutiniškai po 5 taškus, atkovoja po 2 kamuolius. Džiaugiasi Nojus Mineikis tokių pasiekimų. Praėjusiame sezone NKL pirmenybėse rinkdavo po vidutiniškai 9 taškus ir atkovodavo po 4 kamuolius. Dabar ir užsitarnavo vietoje pagrindinėje sudėtyje, taip pat Adomas Sidarevičius, geriausias jaunasis krepšininkas, tapo praėjusį sezoną. Adomas Sidarevičius taip pat išvyko į Klaipėdos Neptūno komandą, ten kol kas žaidžia epizodiškai, po 2,5 taško per rungtynes pelno šis žaidėjas. O čia Plikys dar ir išprovokuoja pražangą po krepšiu. Nustos mesti baudų metimų šis krepšininkas. Praėjusiuose rungtynėse visas abi pražangas prieš Kauno Žalgirio dublerių komandą pataikė Oskaras Pleikys, 7 iš 7. Petras Piepus dabar susimėta abu baudos metimus. Ir sėsis ant suolo pailsėti, pasirodo aikštelėje dabar Žygimantas Bertašius. Na, o kaip ir minėjo, abi komandos labai turi daug jaunų talentų. Paulius Jaruševičius buvo trumpam iškritęs iš rikiuotės, šiandieną jau nuo pirmų rungtynių minučių rungtyniauja. Čia ir Paulius Jaruševičius atkovoja pats kamuolį, dar kartelį. Daug kovos po krepšiu ir Paulius Jaruševičius susitvarko. Dabar po krepšiu atkovoja abu kamuolius. Pirmoji bandymų nepavyko pasižymėti Pauliui. Ugniui atsiprašau, Jaruševičiui. Ir antroji bandymų Ugnius Jaruševičius jau pelno savo pirmasis taškus. 4 kamuolius jau šios dienos rungtynėse turi atkovojęs Ugnius Jaruševičius. Dominikas Butka sėsis pailsėti, Vytauras Lilevičius grįžta į aikštelę. Praėjusiuose rungtynėse prieš Klaipėdos Neptūno Aqua Service komandą Vytauras Lilevičius 12 taškų pelnė. Naudingiausiai ir nesustabdomai ten tose rungtynėse kitas sargynas rungtyniavo, tačiau sulaukė pagalbos tiek iš Ugniaus Jaruševičiaus, tiek iš Vytauro Lilevičiaus. Pelnė 2 taškų skaičių. Tose rungtynėse abu šie krepšininkai. Ir be didesnio vargo susitvarkė su varžovais. Na, šiandieną pirmajam kelinyje labai arti žaidžia Klaipėdos Neptūno Aqua Service komanda. Na, pirmų minučių nepalieka savo varžovų laisvo. Čia Kajus Kublickas turėjo progą pataikyti iš 3 taškų zonos, tačiau nei vienas dar 3 taškis nepasiekė tikslo. Čia Gytis Nemikša dabar išprovokuoja varžovo pražangą. Prasižengė dabar Žygimantas Bertašius, pirmoji asmeninė pražanga jam. O
Vytautas Kryžmantas sėdosi pailsėti. Paskutinė turėjo dar pražanga. Kauno Žalgirio dublerių komanda. Ir visas dabar jau komandinės pražangas išnaudoja jie. Čia dar kartelį iš 3 taškų zonos ir pirmasis. 3 taškus pasiekęs. Tikslas šios dienos rungtynėse. Matas Repšys. Atidaro. 3 taškų sąskaitą. O čia įsitikė mikštą. Prasižengė prieš Oskarą Pleikį. Stoja prie baudų metimo linijos Oskaras Pleikys. Praėjusius rungtynėse sumetęs visus 7 baudos metimus, šiandieną pirmojų bandymų neprisitaiko. Na, Oskaras Pleikys šiame sezone meta 76% taiklumų nuo baudų metimo linijos. Gana patikimas baudų metimas, baudų metikas savo komandoje yra Oskaras Pleikys ir vienas naudingiausių Klaipėdos Neptūno akvaservis komandos krepšininkų, renkantis įspūdingus 23 naudingumo balus per rungtynes, pelnantis po 15 taškų ir atkovojantis po 11 kamuolių savo komandai. Čia Gerušėvičius pataiko dabar iš vidutinio nuotolio. Na, o Oskaras Pleikys rungtyniauja jau ne pirmąjį sezoną Klaipėdos Neptūno akvaservis komandoje. Pirmąjį sezoną norėjau pasakyti rungtyniauja Neptūno akvaservis komandoje, atvykęs iš Gargždų komandos. Šis krepšininkas praėjusį sezoną vidutiniškai rinkdavo po 15 naudingumo balų. O čia po pirmojo kėlinio 15-10 pirmojo Kauno Žalgirio dublerio komanda. 7bet. Lažybos. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Ruletė. 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Kartu pasiekti tikslų daug lengviau. Paskolų klubas. Žmonės skolina pigiau. Šviežia kaip ką tik iš krosnės. Šviežia kaip mantinga. Išsikep pats ir visada valgyk šviežia. Žalia giria. Susitarę su gamta. Naujasis Toyota miesto visureigis Yaris Cross Hybrid. 7bet kazino, 7bet lažybos, 7bet kazino, 7bet lažybos, 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Grįžtame po trumpos pertraukėlės po pirmojo kėlinio. Labai nerezultatyvus pirmasis kėlinis buvo abiems komandoms. Ilgą laiką nepelnė taškų buvo ir Klaipėdos Neptūno akvaservis krepšininkai. Čia dabar pražangai dar ir išprovokuoja Oskaras Pleikys. Šiandieną jau spėjo pasižymėti nuo baudų metimo linijos Oskaras Pleikys. 2 taškai kol kas jo sąskaitoje, 2 atkovoti kamuoliai ir 2 rezultatyvus perdavimai. Na, tokia dailė statistinė eilutė dabar renka Oskaras Pleikys. Pirmasis baudos metimas netikslus.
O Kauno Žalgirio dublerių komanda turėjo problemą ties tritaškio linija. Pirmajame kelinyje vos vieną iš aštuonių pataikė Matas Repšys. Klaipėdos Neptūno aklas servisas iš trijų taškų zonos taip ir nepasižymėjo. Šešis metimus prametė iš tritaškio zonos Neptūno komanda. Čia be pražangos pavyko apsiginti dabar Neptūno aklas servis komandai. Ir skuba į greitą polimą ten. Na, daug matysime žaidimo šiandien per Oskarą Pleikį. Renkaisi po 22 naudingumo balus per rungtynes, 16 taškų vidutiniškai. Čia kaip gražiai dabar Nedas Montvila dešinė ranka užbaigia ataką. Ir skuba į greitą polimą, bando pagreitinti visą žaidimą Klaipėdos Neptūno aklas servis komanda. Tačiau spėjo išsirikuoti Kauno Žalgirio dublerių krepšininkai. Labai gražiai atšokęs nuo varžovo. Dabar pelno 3 taškus Matas Vaitkus. Penktasis jo taškas šios dienos rungtynėse ir pirmąjį savo tritaškį pataiko. Klaipėdos Neptūno aklas servis komanda mažina atsilikimą iki 3 taškų. Čia klysta kitas Sargiūnas. Tačiau Oskaras Plikis irgi netikslus buvo jo siūtas perdavimas komandos draugui. Ten Matas Vaitkus nespėjo prie Oskaras siūsto kamulio. Radvilas Knežys pasirodo aikštelėje. Praėjusį sezoną praleidęs Kauno Žalgirio dublerių komandoje. Radvilas Knežys grįžo į savo gimtąjį miestą. Ir kur kas solidžiau. Šiame sezone rungtyniauja Radvilas Knežys. 11 taškų jo sąskaitoje vidutiniškai šiame sezone atkovoja taip pat po 4 kamuolius. O čia gauna bloką Motiejus Krivas. Šios dienos rungtynėse uždarytas visiškai neranda dabar laisvės Motiejus Krivas, jeigu turėjo daug erdvės prieš tokius grandus kaip Marijampolės Klausmantingos komanda ir Telšių komanda. Šiandieną jaunieji Klaipėdos Neptūno aklas servis krepšininkai stabdo visais įmanomais būdais Motiejų Krivą. Čia Nedas Montvila iš trijų taškų zonos. Netiksliai. Kol kas tas vienas tritaškis tik pasiekė tikslą, neranda. Neprisitaiko visiškai nuo trijų taškų zonos. Čia per Bongos rankas dabar pabandė Matas Vaitkus. Labai arti buvo Joshua Bonga šalia Mato Vaitkaus. Jutauras Nelevičius dar kartelį jau visiškai laisvas iš trijų taškų zonos atakavo jis. Joshua Bonga taip pat pabandė iš trijų taškų zonos. Labai netikslus metimas. Na ir turi problemą ties trijų taškų zoną Kauno Žalgirio dublerių komanda. Ir labai ilgai nepavyksta pelnyti taškų abiem komandom. Dar kartelį sėkmingai apsigina ir Kauno Žalgirio dublerių komanda, tačiau klysta greitai Joshua Bonga. Pats tą klaidą bando ir ištaisyti, tačiau nesėkmingai ir keliaujame į minutės per trukėlę. Seven bet? Lažybos, lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė. 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Kartu pasiekti tikslų daug lengviau. Paskolų klubas žmonės skolina pigiau. Šviežia kaip... Šviežia kaip ką tik iš krosnės. Šviežia kaip Mantinga. Išsikep pats ir visada valgyk šviežia. Naujasis Toyota miesto visureigis Yaris Cross Hybrid. 7bet kazino, 7bet lažybos. 7bet kazino, 7bet lažybos. 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.
Grįžtame po trumpos minutės per traukėlės, Klaipėdos Neptūno Aqua Service komandai pavyko sumažinti atsilikimą iki minimalaus. Ir buvo priverstas jau vyriausiasis Kauno Žalgirio dublerių treneris prašyti minutės per traukėlės. Na, o palyginimui šiandieną tritaškių procentas yra labai tragiškas palyginimas su Telšių komanda, kai žaidė namuose Kauno Žalgirio dublerių komanda. Tose rungtynėse 43 procentų tikslumu atakavo Kauno Žalgirio dubleriai. Visas rungtynės pirmavo, 10 tritaškių per rungtynės pataikė jaunieji žalgiriečiai. Šiandieną vos vieną pavyko pasižymėti jiems. Čia gražiai, Dominikas Butka dabar skiria ranką, bandė užbaigti ataką ir Klaipėdos Neptūno Aqua Service komanda pirmą kartą. Šios dienos rungtynėse pirmauja trimis taškais prieš Kauno Žalgirio dublerių krepšininkus. Joshua Bonga dar kartelį iš trijų taškų zonos pabandė jis. Ir labai greitai nubėga dabar labai gražus perdavimas Radvilas Knyžys. Pamatė įsibėgėjusi savo komandos draugą ir keliaujame į minutės per traukėlę. 7bet? Lažybos. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Ruletė. 7bet? Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Kartu pasiekti tikslų daug lengviau. Paskolų klubas žmonės skolina pigiau. Šviežia kaip... Šviežia kaip ką tik iš krosnės. Šviežia kaip mantinga. Išsikep pats ir visada valgyk šviežia. Legeria. Susitarę su gamta. 7bet kazino. 7bet lažybos. 7bet kazino. 7bet lažybos. 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Grįžtame po trumpos minutės per traukėlės. Dar vieną minutės per traukėlį buvo priversas paprašyti. Vytautas Pliauga, Radvilas Knyžys rado dabar įsibėgėjusi Luką Kreišmontą. Ir rezultatyviai pavyko Lukui Kreišmontui uždaryti ataką. Ir komandas jau skiria 5 taškai. Panašu, kad Klaipėdos Neptūno Aqua Service komanda pamažu įsibėgėja. O Kauno Žalgirio dublerių komanda neranda savojo žaidimo. Dabar pražanga prieš Titą Sergiūną įrašyta bus. Pirmoji komandinė Klaipėdos Neptūno Aqua Service komanda Edgaras Kveikys pasižengė pirmąjį kartą. Abi komandos kol kas prasižengusios tik vieną kartą. Titas Sergiūnas atakuoja iš trijų taškų zonos ir tai daro labai tiksliai. Titas Sergiūnas turėjo puikiausią savo karjeros mačą šiame sezone prieš Neptūno Aqua Service komandą. Šiandieną Titas Sergiūnas taip pat gana sėkmingai rungtyniauja. 5 taškai du atkovoti kamuolį ir vienas rezultatyvus perdavimas. O čia Petras Piekus kala kamuolį iš viršaus. Na, nemažai šiandieną jau dėjimų ir gražių epizodų matėme Klaipėdos Neptūno Aqua Service komandos žaidėjų. Titas Sergiūnas su Motiejumi Kryvu. Kryvas atsako 2 taškais iš krepšio. Ir randa dabar aukšto ūgį Titas Sergiūnas. Žalgirio dublerių komanda nuo pat galinės linijos labai arti ginasi. Tačiau tai padaryti pavyksta. Na, išsprūdo. Kamuolys dabar iššoka iš krepšio tiesiog Gediminui Leščiauskui. Nepavyko atsidaryti savo taškų sąskaitos jam. Oskaras Kveikys sėda ten kolo pailsėti. Grįžta į aikštelę Brazauskas.
Taip pat Liutauras Žilnevičius ir Motiejus Krivas Kauno Žalgirio dublerių komandos gretose sėdasi pailsėti Ignas Jaruševičius. Grįžo į aikštelę ir Gytis Nemikža. Čia kaip nedaug Montrilo randa dabar atidengusi komandos draugo Matas Krepšys. Smeigia antrąjį savo tritaškį šios dienos rungtynėse ir keliaujame į minutės per traukėlę. 7bet. Lažybos. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Ruletė. 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Kartu pasiekti tikslų daug lengviau. Paskolų klubas. Žmonės skolina pigiau. Šviežia kaip... Šviežia kaip ką tik iš krosnės. Šviežia kaip mantinga. Išsikep pats ir visada valgyk šviežia. Naujasis Toyota miesto visureigis Yaris Cross Hybrid. 7bet kazino, 7bet lažybos, 7bet kazino, 7bet lažybos, 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Grįžtame po trumpos minutės per traukėlės dar... kol renkasi į aikštelę krepšininkai, galime apžvelgti, kaip sekasi šiandieną kitoms komandos kitose aikštelėse. Na, Šakių Vyčio komanda 32-35 atsilieka prieš vienus iš lygos lyderių Gargždų krepšininkus. O puiku, puikia atkarpa žaidintis Kauno rajono atleto krepšininkai. Nesilieka 4 taškų skirtumų prieš Joniškio delikateso komandą. Taip pat mažai kaip krepšininkai įrodinėja lygos debiutantams, skirtingos krepšininkams savo pranašumą 38-17. Ten rezultatas. Nu, čia pavyko apsiginti dabar nuo tritaškio Kauno Žalgirio dublerių komandai. O Matas Repšys yra vienintelis šios dienos rungtynėse Kauno Žalgirio dublerių gretose, kuris yra pataikęs abu tritaškius. 2 iš 2. Nes tuos tritaškius Matas Repšys pataikė, tačiau pats ir klysta dabar. O Nedas Montvila. Nepavyko be pražangos apsiginti ten jam. Leščiauskai prasižengė jis. Gediminas Leščiauskas stoja prie baudų metimo linijos, kol kas dar nepelnė savo taškų. Šis krepšininkas vidutiniškai po 13 taškų per rungtynes ir 6 atkovotus kamuolius renkantis krepšininkas. Baudas meta 77% taiklumu šiame sezone. Pirmasis baudos metimas tikslus ir išlygina rezultatą šio baudos metimu Gediminas Leščiauskas, tačiau persverti rezultato savo, į savo komandos pusę nepavyksta. Tačiau kovoje dėl kamuolio laimi Neptūno Aquaservis krepšininkai ir turės galimybę persverti šitą rezultatą. Gediminas Jaruševičius perskaito dabar Renaldo Kneidžio sumanimą ir Matas Repšys pasileidžia greitą polimą. Tačiau Gediminas Leščiauskas be pražangos apsigina tenai. Ir turės galimybę dabar dar kartelį pabandyti užpulti varžovų krepšį Kauno Žalgirio dublerių komandą. Na, šiandieną tikrai žaidžia komandos apylygiai krepšinį. Jeigu praėjusis į rungtynėse, Kauno Žalgirio dublerių dominavimas buvo, čia Gytis Nemikža. 2 taškai su pražanga. Na, jeigu praėjusis į rungtynėse buvo Kauno Žalgirio dublerių komandos dominavimas, ketvirtai kėlinį laimėjo net 17 taškų skirtumų. Šios dienos rungtynėse namuose prie savų fanų kol kas nepavyksta Kauno Žalgirio dubleriam įrodyti savo tokio pranašumo, kokį rodė išvykoje prieš
prieš lygiai mėnesį. Kovoja Klaipėdos Neptūno Aklo Servis komanda šiandieną dėl kiekvieno kamulio, na, tačiau taip pat, kaip ir Klaipėdos Neptūno dublerių komandai, taip ir Kauno Žalgirio dublerių komandai. Nėra problemų ties tritaškių pataikymų iš žaidimo. Klaipėdos Neptūno Aklo Servis šiandieną atakuoja vos 34% tikslumu. Kauno Žalgirio dublerių komanda taip pat neatsirieka, o čia keičia Ugnių Jaruševičių dabar 15-asis numeris Martynas Tamulevičius šios dienos rungtynėse. Pirmąjį kartą jisai pasirodo, turėjo gražių epizodų Martynas Tamulevičius, praėjusius savaitės ir už praeitos savaitės top 10 dalyvis. Įrodės, kad gali šokti aukščiausiai ir skristi toliausiai Martynas Tamulevičius. Gali būti, kad ir šiandien pamatysime kokį šito skrajūno dėjimą. Pavyks dabar kamuolį išsimesti Lietuvos Neptūno komandai. Oskaras Leikys vienas pats per du varžovus dabar. Kaip? Nusistumė savo du varžovus. Dabar pražangos Oskaras Leikys. Ir išprovokuoja dar pažangą ten po krepšiu. Ir Jūnas prasirinkė dabar pirmąjį kartą stos. Nebus dar metami paskutinę savo pražangą išnaudojo. Jūnas Algirio dubleriai čia dabar kitas Sergiūnas dar kartelį greita jo pražanga. Neįstrigo tarp dviejų varžovų ten kitas Sergiūnas. Ir Tomas. Ir Matas Vaitkus stojo prie baudų metimo linijos. 9 taškai jau šiandieną jo sąskaitoje. Stojo vieną kartą šiandieną jis prie baudų metimo linijos. Vienas iš dviejų baudų metimų pasiekė tikslą. Rezultatyviausia savo komandoje šiandieną yra Matas Vaitkus. Pirmoji baudos metimu. Sumažina komandos atsilikimą iki vieno. Ir turės galimybę dar pridėti tašką, tačiau antrasis netikslus, o Oskaras Pleikys kovoja dėl atšokusio kamulio. Labai galingai ten stumdėsi Oskaras Pleikys, tačiau nepavyko. Pataikyti iš pokrepšio jam, čia ir kitis nemeiša. Nepataiko iš taškų zonos, toliau tęsiasi Kauno Žalgirio dublerių komandas badas ties trijų taškų zoną. Atrodo, kad tik Matas Repšys šiandieną gali pataikyti Kauno Žalgirio dublerių komandą iš trijų taškų zonos. Labai ir tokia Gyčio Nemeišos gynyba buvo dabar iki šito epizodo. Visas 24 sekundės sudegino Kauno Žalgirio dublerių krepšininkai. Jis Kublickas dabar į kairę pusę. Pats nesiryžo atakuoti, o Nedas Montvila dar kartelį iš trijų taškų zonos ir pataiko. Nedas Montvila jungčia visus mus į minutės per trūkėlę. 7bet? Lažybos. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Ruletė. 7bet? Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Kartu pasiekti tikslų daug lengviau. Paskolų klubas. Žmonės skolina pigiau. Šviežia kaip... Šviežia kaip ką tik iš krosnės. Šviežia kaip mantinga. Išsikep pats ir visada valgyk šviežia. Naujasis Toyota miesto visureigis Yaris Cross Hybrid. 7bet kazino, 7bet lažybos, 7bet kazino, 7bet lažybos, 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Į
Grįžtame po trumpos minutės per traukėlės. 31-27 sužaidus beveik du kelnius. Na, kol kas labai nerezultatyvės rungtynės žaidžia abi komandas. Na, tai simbolizuoja ir pataikymo procentas į žaidimo. Klaipėdos Neptūno Aqua Service komanda pataikė šiandieną į žaidimo vos 29% tikslumu. Kauno Žalgirio dubleriai kiek geriau atakuoja žaidimo, tačiau tas procentas nėra įspūdingas, 36 procentai žaidimo. Nu, čia tos procentus gerina dabar Klaipėdos Neptūno Aqua Service komanda. Ir mažina atsilikimą iki dviejų. Ar Stivinas Samulevičius iki galo, tačiau gauna. Kokį stogą dabar Petras Piekus išrašo Martynui Tamulevičiui. Atrodė jau reikėjo tik uždaryti ataką tik tiksliu metimu Martynui Tamulevičiui, tačiau stogas buvo tikrai puikus. Čia Gytis Nemikža grįžta dabar į aikštelę. Emilis Bartinkas sėdasi pailsėti. Ką, jis Kublickas dabar turi kėblumų prieš savo tiesioginį varžovą, tačiau susitvarko. Ir Matas Vaitkus prasižengia pirmąjį kartą. Rezultatyviausias šiandien yra Matas Vaitkus, 10 taškų jo sąskaitoje. Matas Repšys, Kauno Žalgirio dublerių komandai, pelnė 6 taškus. Nu, Matas Vaitkus vidutiniškai per rungtynes, pelnantis po 15 taškų. Šiandieną dviese su Oskaru Pleikiu po 15 taškų vidutiniškai renka Klaipėdos Neptūno Aqua Service komandoje. Šiandieną Matas Vaitkus kol kas sėkmingiau rungtyniauja už Oskarą Pleikį. 7 taškai Oskaro Pleikio sąskaitoje, 7 taip pat pridėjo Petras Piekus. Galvam poilsio minučių, Matas Repšys grįžo į aikštelę. Minikas Butka dabar prie baudų metimo linijos, pirmasis baudos metimas taiklus. Dominikas Butka nuo baudų metimo linijos šiame sezone atakuoja 42 procentų tikslumu. Čia dar ir pažanga polime įrašyta. Petras Piekus dabar, ne, atsiprašau, Oskaras Reikys prasižengia dabar ten kovoje dėl kamulio, liku žaisti 8 sekundės antrajame kelinėje ir suteikia galimybę padidinti savo pranašumą Kauno Žalgirio dublerių komandai. Martynas Tamulevičius dabar prie baudų metimo linijos, pirmasis baudos metimas netikslus, 50 procentų tikslumu šios dienos rinktynėse atakuoja nuo baudų metimo linijos Kauno Žalgirio dublerių komanda. Abu skriejo pro šalį metimai Kauno Žalgirio krepšininko Martyno Tamulevičio. Ir po dviejų kelinių keliaujame į ilgąją pertrauką, 32-29 Kauno Žalgirio dublerių komanda pirmauja 3 taškais. 7bet lažybos, lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė. 7bet dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Kartu pasiekti tikslų daug lengviau. Paskolų klubas. Žmonės skolina pigiau. Šviežia kaip... Šviežia kaip ką tik iš krosnės. Šviežia kaip Mantinga. Išsikep pats ir visada valgyk šviežia. Žalia giria. Susitarę su gamta. Imagine me and you, I do.
Naujasis Toyota miesto visureigis Yaris Cross Hybrid. 7bet kazino, 7bet lažybos, 7bet kazino, 7bet lažybos, 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.
7bet? Lažybos. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Ruletė. 7bet? Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Kartu pasiekti tikslų daug lengviau. Paskolų klubas. Žmonės skolina pigiau. Šviežia kaip... Šviežia kaip ką tik iš krosnės. Šviežia kaip mantinga. Išsikep pats ir visada valgyk šviežia. Žalia giria. Susitarę su gamta. Naujasis Toyota miesto visureigis Yaris Cross Hybrid. 7bet kazino, 7bet lažybos, 7bet kazino, 7bet lažybos, 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Grįžtame po ilgosios pertraukos, po dviejų kelinių Kauno Žalgirio dublierių komanda pirmauja. 32-29 prieš Klaipėdos Neptūno Aqua Service komandą. Ir per pirmosius du kelinius Klaipėdos Neptūno Aqua Service komandoje logiškiausiai žibėjo Matas Vaitkus. 10 taškų ir 3 atkovotais kamuoliais, bei atlikęs 2 rezultatyvius perdavimus. Petras Piekus ir Oskaras Pleikys taip pat pridėjo po 7 taškus. Nuo Kauno Žalgirio dublierių komandoje Matas Repšys surinkęs 6 taškus ir rezultatyviausias savo komandoje. Taip pat po 5 taškus pridėjo Titas Arginus ir Nedas Montvila. Na, kaip ir kalbėjome, šios rungtynės nėra pažiūrės rezultatyviausias, jeigu tarpusavio rungtynėse Klaipėdos Neptūno klasė ir vis komanda praleido ketvirtajame kelinėje 29 Kauno Žalgirio dublierių komandos taškus. Tai čia pavyko per du kelinius patiems vos pelnyti 29 taškus. Ir tai lemia, na, labai prastas pataikymas į žaidimo Kauno Žalgirio dublierių komandoje. Čia būtų ką dabar ieškojo krašte atsidūrusio Nedo Montvilo. Pavyko jam išsaugoti kamuolį ir turi dar 10 sekundžių pratęsti ataką į Kryvas iš baudos aikštelės. Dabar atakavo Matėjus Kryvas. Čia jau per trumpas gerojo metimas. Na ir šiandieną Matėjus Kryvas visiškai savęs kol kas nepanašus. Vos 2 taškai ir 2 atkovoti kamuolyje sąskaitoje. O čia Liutauras Lilevičius pridėdė savo 4 tašką šios dienos rungtynėse. Ir didina savo komandos pranašumą iki 5 taškų. Nebai ir tai gynasi Nevis Montvila ir Matas Vaitkus nesugeba pelnyti 2 taškų ten.
Kamuolys į koją, pataiko Aringui Brazauskui. Dabar buvo, pasileidė bėgti jau jaunieji Kauno Žalgirio dubleriai. Ir tiek, naujas 20 sekundžių pratęsti atakai. Mėlevičius. O Krivos. Labai dabar toli nuo Krivščio Matėjus Krivas. Ir kokį koridorių dabar palieka Gytis Gyčių Nemeikšai. Vaipados Neptūno akvaservis krepšinkai. Gytis Nemeikša. Pelno savo penktai tašką, turėjo atkovoti kamuolį. Jos atskaitė vidutiniškai po 6,5 taško. Per rungtynės pelno jis, Knežys, praranda kamuolį. Čia Gytis Nemeikša bandė dabar skubėti greitą puolimą su Liutauru Lelevičiumi, tačiau nepavyko to padaryti. Daug žaidimo chaoso. Čia Knežys dabar pat uždaro ataką dviem taškais. Turėjo pasabų Radvilas Knežys rungtynių arbitram. Prasižengė dabar pirmąjį kartą Gediminas Leščiauskas šios dienos rungtynėse. Pirmoji komandinė šiame kelnyje Klaipėdos Neptūno akvaservis komandai. O daug chaoso buvo praėjusiuose atakuose, abi komandos nesusimėtė savo metimų iš pokrepšio. Čia Liutauras Lelevičius dar du taškus prideda ir pelno savo šeštąjį tašką. Dabar šita bus Nedui Montvilai antroji asmeninė. Prieš Matą Vaitkų prasižengė jis. Abi komandos dabar apsikeitė pražangomis ir Klaipėdos Neptūno komanda šiandieną atsilieka didžiausią skirtumą, kokį turėjo. 7 taškų skirtumas dabar skiria komandas. Patys Klaipėdos Neptūno akvaservis krepšininkai buvo susikrovę 5 taškų pranašumą šios dienos rungtynėse, tačiau nepavyko jo išsaugoti. Ir dabar jau visa iniciatyva ir visa kontrolė rungtynių Kauno Žalgirio dublerių komandoje. Čia gauna stogą dabar nuo Dominiko Butkos. Gediminas Leščiauskas ten gavo stogą. Tritaškio metu pasiekė dabar kamuolį savo varžovo Dominikas Butka. Pats dabar paliga liniją ir kaip rado Motiejų Krivą, tačiau dvigubą bloką gauna Motiejus Krivas. Ten po krepšiu atsidūręs prieš du varžovus. Dar ir kamuolys paliko ištelę nuo to paties Motiejaus Krivo. Apsigynė dabar be pražangos. Tai bėdos Neptūno krepšininkai. Gediminas Leščiauskas dabar suklaidino ten Dominiką Butką ir pavyko be problemų persivaryti į kitą aikštės pusės. Dar ir pelno du taškus Gediminas Leščiauskas. Trečiasis jo taškas iki dabar buvo prametęs visus 6 metimus į žaidimo Gediminas Leščiauskas. Gytis Nemeikša dabar nerado erdvės baudos aikštelėje. Ir 5 sekundės iki atakos pabaigos. O čia Gytis Nemeikša 2 taškai su pražanga. Stos prie baudų metimo linijos dabar ir turės galimybę pridėti 8 savo tašką. Pradžioje Gytis Nemeikša nerado kelių baudos aikštelėje, tačiau kiek pagalvoja jis grįžo į baudos aikštelį ir pelnė 2 taškus su pražanga. Čia dar ir pakovojo dėl atšokusio kamulio. 5 atkovoti kamuliai jo sąskaitoje šiandien. Nu, Gytis Nemeikša atkovoja vidutiniškai po 5 kamulius ir pelno po 6 taškus. Čia dar ir pražanga išprovokuoja. Gytis Nemeikša gavo
Ranka per veidą nuo varžovo jis. Radvilas Knyžys. Ne, Oskaras Plikys šitoj situacijoje prasižengė. Trečioji asmeninė pražanga jam. Nu, vidutiniškai per rungtynes, po tris pražangas renka Oskaras Plikys šiandieną dar neįpusėjai. Trečiajam kėliniui jau turi tris asmeninės pražangas ir keliaujame į minutės pertraukėlę. 7 bet. Lažybos. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Ruletė. 7 bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Kartu pasiekti tikslų daug lengviau. Paskolų klubas žmonės skolina pigiau. Šviežia kaip... Šviežia kaip ką tik iš krosnės. Šviežia kaip mantinga. Išsikep pats ir visada valgyk šviežia. Naujasis Toyota miesto visureigis Yaris Cross Hybrid. 7 bet kazino, 7 bet lažybos, 7 bet kazino, 7 bet lažybos, 7 bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Grįžtame po trumpos minutės per traukėlės 42-33 Kauno Žalgirio dublerių komanda. Kol kas turi susikrovusi didžiausia pranašumą šios dienos rungtynės ir prieš svečius iš Klaipėdos. Oskaras Plikys dabar vienas pats prieš du varžovus bandė brautis ten. Labai gražiai sumaišto kamuolys Gediminas Leščiauskas iš trijų taškų zonos pabandė. Tačiau netiksliai. Kitas Sargiūnas atvovojo kamuolį. Šoko aukščiausiai. Jis. Ketvirtasis atkovotas kito kamuolys. Ir kairė ranka dabar per du varžovus. Ten Dominikas Butka. O Liutauras Valevičius stabdo. Įsibėgėjusi savo makro servis polimą. Ir... Aikštelė palieka, dabar Dominikas Butka keičia Gynėdas Montvila. Taip pat Liutauras Ilinevičius gaus šiek tiek poilsio, Kajus Kublickas pasirodė iš tėje. Liutauras Ilinevičius trečiam kelinį rezultatyviai po ilgosios pertraukos. Nu, čia prieš du varžovus Oskaras Plikys. Vėl atsidūręs. Daug dėmesio dabar gynyboje gauna Oskaras Plikys. Ir pataiko dabar Rytis Šakaitis. Pirmieji jo taškai. Rytis Šakaitis per rungtynes vidutiniškai po 4 taškus renka. Pavyko atsidaryti jam. Gytis Nemikšta iš toli. Dar prideda 3 taškus. Gytis Nemikšta ir gerina jau situaciją ties pataikytais 3 taškiais Kauno Žalgirio dublerių gretose. Trečiasis. Penktasis. Atsiprašau, tritaškis pasiekė tikslą šios dienos rungtynėse Kauno Žalgirio dublerių komandai. Ir pranašumas jau didėjo iki 2 ženklio. Didžiausias pranašumas šios dienos rungtynėse Gediminas Leščiauskas. Bandė dešinę ranką sumažinti tą pranašumą, tačiau nesėkmingai. O sviedžia dar vieną tritaškį kitas Sargiūnas ir siunčia dabar į minutės pertraukėlę. 7 bet. Lažybos. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Ruletė. 7 bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Kartu pasiekti tikslų daug lengviau. Paskolų klubas žmonės skolina pigiau. Šviežia kaip... Šviežia kaip ką tik iš krosnės. Šviežia kaip mantinga. Išsikep pats ir visada valgyk šviežia. Thank you.
žalia giria. Susitarę su gamta. 7bet kazino, 7bet lažybos, 7bet kazino, 7bet lažybos, 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Grįžtame po trumpos minutės per traukėlės, 13 taškų pranašumą jau yra susitrovę Kauno Žalgirio dublerių krepšininkai. Pataikė porą tritaškių Titas Sargiūnas ir Vitalas Levevičius. Gytis Nemikšta taip pat pridėjo tritaškį ir pagerino situaciją savo komandai. 6 iš 18 yra pataikę šiandieną Kauno Žalgirio dublerių krepšininkai. Tačiau Klaipėdos Neptūno Aqua Service komanda vis dar neprisitaiko iš toli, vos vienas metimas iš 14 pasiekė tikslą. Nu, čia Oskaras Pleikės prie baudų metimo linijos. Vienas patikimiausio komandos baudų metikų, 76% tai komunata nuo baudų metimo linijos. Pelno savo 9 tašką Oskaras Pleikės. Na, taip pat atkovoja šiandieną 5 kamulius. Na, čia dar ir į greitą polimą pavyksta pabėgti. Klaipėdos Neptūno Aqua Service komandai yra Osvaldas Pleikys. Atakos maigalyje pelno dar 2 taškus ir keliaujame į minutės per traukėlę. Seven bet? Lažybos. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Ruletė. 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Kartu pasiekti tikslų daug lengviau. Paskolų klubas. Žmonės skolina pigiau. Šviežia kaip... Šviežia kaip ką tik iš krosnės. Šviežia kaip mantinga. Išsikep pats ir visada valgyk šviežia. Naujasis Toyota miesto visureigis Yaris Cross Hybrid. 7bet kazino, 7bet lažybos, 7bet kazino, 7bet lažybos, 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Grįžtame po trumpos minutės per traukėlės. 48-39 Kauno Žalgirio dublerių komanda pirmauja trečiajame kelinyje. Galime pasižiūrėti, kaip sekasi kitoms komandoms šiandieną. Joniškio Delikateso komanda 24 taškų skirtumų pirmauja prieš Kauno rajono atleto komandą ketvirtajame kelinyje. Vyčio komanda turi problemų prieš Gargždų krepšininkus. 64-49 atsilieka ketvirtajame kelinyje. Nuo Palangos Kuršiai prie Šilutės komandą pirmauja 13 taškų skirtumų. Čia labai gražiai greita ataka ir Nedas Montvila atsidūrė Dukajumi Kublicku. Atakos maigalyje pelno 2 taškus Nedas Montvila. Ir Kauno Žalgirio treniruočių centre jau skirtumas didėja iki 11. Tai dar ir pražanga yra šita Oskarui Pleikiui. Kovoje dėl atšokusio kamulio. Ketvirtoji asmeninė Klaipėdos Neptūno Aqua Service komandos lyderiui. Ir naudingiausiam komandos žaidėjui teks pailsėti. Trečiajame kelinyje jau turi surinkęs 4 asmeninės pražangas. Gaus dabar priverstinio poilsio Oskaras Pleikys. Šiandieną nežaidė geriausių savo rungtynių. 11.5 atkovoti jo kamuoliai ir 2 rezultatyvus perdavimai. Šiandien Nedas Montvila drąsiai vienas pats bandė apeiti savo
oponentą, tačiau slysteli kamuolys baudos aikštelėje. Ir dabar Petras Piep sugaudo kamuolį ten, tačiau nepavyksta be pražangos apsiginti Kauno Žalgirio dublerių komandai. Gytis Nemikša prasižengė trečiai kartą. Tauro Zelevičius grįžta į aikštelę, keičia jisai net dėl Montvila. Tauro Zelevičius trečioje kelinio pradžioje tik labai efektingai prisidėjo prie savo komandos spurto link didesnio pranašumo. Čia nuo varžovo atšokės, dabar pelno 3 taškus. Lukas Keišmontas, 7-asis jo taškas. Ir mažina atsilikimą iki 8 taškų. Kajus Kublickas dabar žingsniuoja. Baudos aikštelėje bandė apgudrauti savo tiesioginį varžovą Kajus Kublickas. Dabar teks pailsėti. Pasirodo aikštelėje Dominikas Butka. O Kajus Kublickas šiandien kol kas yra surinkęs 2 taškus. 2 atkovoti kamuoliai ir 2 rezultatyvus perdavimai jo sąskaitoje. Pasirodo aikštelėje Dominikas Butka, pelnės kol kas 3 taškus šiandien. Čia Ugnius Jaruševičius, labai ilgas rankas ten. Jaruševičius pasiekė savo varžovą siūstą kamuolį per kito Sergiūno rankas. Dabar Brazauskas pabandė, tačiau nesėkmingai. Ir pradėjo tiksėti paskutinę kėlinio minutę. Gytis Nemikšta iš rašto. Labai netaikliai neliečia jo mestas kamuolys lanko. O Klaipėdos Neptūno klasėlis komanda neturėjo galimybės laikyti kamuolį iki kėlinio pabaigos. Ir Radvilas Knyžys dar išprovokuoja varžovo pražangą. Šitas Sirgūnas prasižengė trečiąjį kartą prieš Radvilą Knyžį. Radvilas Knyžys meta 72% tikslumų nuo baudų metimo linijos. Vienas iš naudingiausių komando žaidėjų. Apskritai šiandieną Radvilas Knyžys nežaidė savo geriausio žaidimo. Pirmasis jo taškas dabar pasiekė tikslą, kol kas buvo surinkęs minus nulį naudingumo balų. Radvilas Knyžys 2 taškus buvo pelnęs iki šiol ir atkovojęs 2 kamuolius. Pridėjo dabar 2 taiklius baudos metimus ir sumažino savo komandos atsilikimą iki 6 taškų. Liko žaisti kiek daugiau nei 30 sekundžių. Ugnius Jaruševičius dar ir verčia 2 taškus iš po krepšio. O dabar Klaipėdos Neptūno Aqua Service komanda gali laikyti kamuolį iki kėlinio pabaigos. Atsilieka 8 taškų skirtumu. Tomas Vaitkus greičiausiai pats imsis iniciatyvos, slysta kamuolys jam ir išbėga dar į greitą puolimą. Matas Repšys pelno 2 taškus po pamesto kamuolio ir 54-44 po trečiojo kėlinio pirmavo Kauno Žalgirio dubleriai. 7bet lažybos, lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė. 7bet dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Kartu pasiekti tikslų daug lengviau. Paskolų klubas žmonės skolina pigiau. Šviežia kaip... Šviežia kaip ką tik iš krosnės. Šviežia kaip mantinga. Išsikep pats ir visada valgyk šviežia. Žalia giria. Susitarę su gamta. Imagine me and you, I do.
Naujasis Toyota miesto visureigis Yaris Cross Hybrid. 7bet kazino, 7bet lažybos, 7bet kazino, 7bet lažybos, 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Grįžtame po trumpos pertraukos po trečiojo kėlinio. Uždarė Matas Lipšys dviem greitais taškais trečiąjį kėlinį, padidino savo komandos pranašumą iki 10 taškų. Čia Oskaras Plikys drąsiai vienas pats po krepšio pelno 2 taškus, 13 taškų jo sąskaitai. Mažina atsilikimą iki 8 taškų. Dominikas Butka rado dabar tenai pasilikusi Ugnių Jaruševičių po varžovų krepšių, tačiau nesėkmingas epizodas ten ir Radvilas Snižys. Taip pat per varžovų rankas bandė atakuoti. Pavyko apsiginti dabar Kauno Žalgirio dublerių komandai. Ir turėjant galimybę padidinti pranašumą Kaunieji Kauno Žalgirio dublerių krepšininkai. Titas Argiūnas iš 3 taškų zonos pabandė, jau šios dienos rungtynėse pasižymėjo. Dviem taikliais tritaškiais, pirmasis netikslus tritaškis Titas Argiūno sąskaitoje, o čia Bartašius pataikė iš 2 taškų zonos. Ten po susidūrimo su varžovu Kristupas Keinys gulėjo parketo, tačiau panašu, kad viskas tvarkoja. Ant alkūnės nukrito Kristupas Keinys. Tačiau nieko rimto toje situacijoje. Kitas Arjūnas dabar žaidžia su Ugnimi Ruševičiumi. Daug dabar kamuolio sukimo aplink 3 taškų zoną. Bando susikrauti dar didesnį pranašumą Kauno Žalgirio dublerių krepšininkai. Matas Vaitkus dabar nepataiko dešinio ranko, tačiau Keinys atkovoja kamuolį, pelno 2 taškus ir mažina atsilikimą iki 4 taškų. Keliaujame minutės pertraukėlę. 7bet lažybos, lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė. 7bet dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Kartu pasiekti tikslų daug lengviau. Paskolų klubas žmonės skolina pigiau. Šviežia kaip... Šviežia kaip ką tik iš krosnės. Šviežia kaip Mantinga. Išsikep pats ir visada valgyk šviežia. Legeria. Susitarę su gamta. 7bet kazino, 7bet lažybos. 7bet kazino, 7bet lažybos. 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Grįžtame po trumpos minutės per traukėlės 54-50, na ir puikų spurtą dabar surengė Klaipėdos Neptūno Aqua Service komanda. Oskaras Plikys dabar ir Kristupas Keinys sumažino savo komandos atsilikimą iki 4 taškų. Ir buvo priverstas dabar vyriausiasis Kauno Žalgirio dublerių treneris prašyti minutės per traukėlės. Kitas Argiūnas dar kartą iš 3 taškų zonos netaikliai. Na, jeigu iki ketvirto kelnio buvo abu savo 3 taškus patakęs, kitas Argiūnas šiame kelnyje prametė
abu savo metimus. Nu, Oskaras Leikys toliau rungtyniauja. Čia zonos rungtynėse dar ir ką. Žinoma, išprovoko jis. 4 asmeninės pražangas yra surinkęs Oskaras Leikys, tačiau reikia jo lyderių savybių Klaipėdos Neptūno Aqua Service komandai. Pirmasis baudos metimas netikslus. Šiandieną Oskaras Leikys pataikė 5 iš 9. Kol kas ir pagerino savo pataikymo procentą 6 iš 10. Yra sumetęs Oskaras Leikys ir savo pusę taškų. Šios dienos sunkinėse Oskaras Leikys būtent baudų metimais pelnė prieš Kauno Žalgirio dublierių komandą. Sumažino savo komandos atsilikimą iki 3, tačiau Dominikas Budka pataiko 3 iš krašto ir neleidžia varžovom priartėti. 6 taškų pranašumu dabar pirmauja Kauno Žalgirio dublierių komanda. Oskaras Leikys vienas pats vėl atsidūręs prieš 2 varžovus. Po verstis nesugeba pataikyti kamulio ir aikštė palieka kamulis nuo Oskaro Leikio. Daug dabar iniciatyvos imasi Oskaras Leikys. Nu, Dominikas Budka žiūrėjo į krepšį Dominikas Budka, tačiau nesiryžo mesti, geriau ieškojo. Daug laisvesnės buvo Liutauras Lelevičius, tačiau nepavyko ir jam pasižymėti, o čia Matėjus Krivas dar ir prasižengė prieš Gediminą Leščiauską 2 taškai su pražanga. Siunčianti Gediminą Leščiauską prie baudų metimo linijos turės galimybę sumažinti atsilikimą iki 3 taškų. Dabar puikiai atkarpo žaidžia Klaipėdos Neptūno Aqua Service komanda. Po trečio kėlinio daug labiau susikaupę ir susikoncentravę. Gynyboje rungtyniauja Klaipėdos Neptūno Aqua Service komanda. Ir 13 taškų pranašumą pavyko ištirpdyti. Iki 3 taškų Kauno Žalgirio dublierių komandai. Čia Gytis Nemikšta iš 3 taškų zonos pabandė visiškai laisvas likęs ten. Dar ir bus užskaityti Luko Kreišmanto taškai. Lietė besileidžianti kamuolį Gytis Nemikšta įsibėgėjęs ten. Ir komanda skiria vos 1 taško skirtumas. Kaip puikiai dabar ištirpdė visus taškus Klaipėdos Neptūno Aqua Service komanda. Matėjus Krivas iškiša kamuolį per 3 varžovus. Dabar pavyksta pataikyti šiam 16-mečiui. Naldas Kreižys prieš 2 varžovus ten buvo atsidūręs jis. Čia labai aštri gynyba. Daug rankų dabar buvo tenai gynyboje Kauno Žalgirio dublierių komandai. Čia vidurykštės Dominikas Budka. Guli už galvos susiemės po susidūrimo su varžovu. Nu, Matėjaus Krivo 2 taškai greitoje atakoje nebus užskaityti. Sustabdė žaidimą ten rungtynių arbitrai ir keičia Dominiką Budką. Dabar Liutauras Lelevičius į veido sritį gavo po susidūrimo su varžovu Dominikas Budka. Ir turi 18 sekundžių pratęsti ataką Kauno Žalgirio dublierių komanda. Blitzkės dabar ieško laisvų komandos draugų, likęs prieš Radvilą Kneidžį. Dešinio ranko pats pabandė drąsiai Kajus Kubliuckas, tačiau pavyko atkovoti dabar kamuolį Nedui Montvilai. Ir
Ir kamuolys. Liks dabar Kauno Žalgirio dubleriukų. Komandai. Liutauras Lelevičius išsimes kamuolį nuo šoninės linijos. Ir trumpai galime apžvelgti tai, kas vyksta kitose aikštėse. Palangos Kuršių komanda prie Šilutės. Šilutė pirmauja. 14 taškų skirtumų trečiajame kelnyje. Gargždų komanda pirmauja 3 taškais, likus kiek mažiau nei minutai. Vyčio komanda turės dar galimybę išsilyginti arba išplėšti pergalę likus 41 sekundei, o Joniškio Delikateso komanda 13 taškų pranašumų pirmauja prieš rajono atletą, o čia Motiejus Krivas šiandieną ketvirtajam kelinėje sugrįžta į formą, pataikė 2 taškų su pražanga. Antroji esminė pražanga dabar yra šitai Gediminui Leščiauskui. Ir dar gavo techninę pražangą neužginčiu su arbitrais ten. Ne, paprasta pražanga buvo įrašyta. Gediminui Leščiauskui, Matėjus Kivas pirmąjį baudos metimą prametė. Antroji bandymu taip pat nepavyko pasižymėti ir padidinti rezultatyvumo. Radvilas Knyžys dabar labai daug priežiūros gauna šiandieną. Radvilas Knyžys nežaidžia geriausiai savo krepšinio jis. Vos 4 taškai, 3 atkovoti kamuoliai Radvilas Knyžio sąskaitoje. Miškai po 11 taškų per rungtynes. Pelno šis gynėjas žaidęs praėjusį sezoną Kauno Žalgirio dublerių komandoje. Tačiau daugiau laiko ir daugiau didesnį vaidmenį atlieka Klaipėdos Neptūno Vasilijos komandoje. Radvilas Knyžys nei turėjo Kauno Žalgirio dublerių komandoje, pelnydavo po 6 taškus vidutiniškai. Kajus Kubliuskas daug vaidinančių judesių, tačiau neranda jokių opcijų ten. Ir Motiejus Krivas per ilgai užsibūna dabar baudos aikštelėje. Pažeista 3 sekundžių taisyklė. Nerado jokių opcijų Kajus Kubliuskas. Buvo visi keliai uždaryti ir tik 3 taškai. Skiria komandas, liko žaisti kiek mažiau nei 5 minutės, Matas Vaitkus. Dabar labai gražiai atsidengia nuo Tito Sargiūno, taiginančių judesio. Pasimta Tito Sargiūną toliau nuo savęs. Tito Sargiūnas ir Leščiauska dabar nerado. Taip pat ir Tito Sargiūnas. Ir dvies, o Gytis Nemeikša žingsniuoja dabar baudos aikštelėje. Ir dar viena klaida Kauno Žalgirio dublerių sąskaitoje. Šiandieną 11 kartų jau yra suklydę Kauno Žalgirio dubleriai. Klaipėdos Neptūno Akvaservis komanda klydo 10 kartų. O Kauno Žalgirio dublerių komanda taip pat turi problemų ties baudų metimų linija. Vos 2 baudos metimai pasiekė tikslą, 25% taiklumas šios dienos rungtynėse, kai tuo tarpu 16 baudos metimų Klaipėdos Neptūno Akvaservis komanda yra pataikiusi ir 70% taiklumo atakuoja nuo baudų metimo linijos ir pagerino savo pataikymą į žaidimo Klaipėdos Neptūno Akvaserviso komanda. 37% taiklumų atakuoja jie ir pavijo savo priešininkus pagal pataikymą iš žaidimo. O čia Liutauras Lelevičius baigia ataką 2 taškais ir neleidžia priartėti savo priešininkam ten Liutauras Lelevičius.
Čia ir pražanga dar yra šita. Ketvirtoji jau komandinė, taip pat ketvirtoji asmeninė pražanga ir Taurui Lėlevičiui. O Klaipėdos Neptūno Aquaservice komanda šiame kelnyje dar prasižengė vos. Du kartus liko žaisti kiek daugiau nei 3 minutėm. Čia pražanga polime. Yra šita Gediminui Leščiauskui. Taip pat ketvirtoji asmeninė pražanga. Na, o Gediminas Leščiauskas šiandieną nežaidė geriausių savo rungtynių. 13 taškų vidutiniškai pelno jis. Šiandieną yra kol kas įmetęs tik 6 taškus ir atlikęs 3 rezultatyvus perdavimus. Montvila randa dabar laisvę kitą Sargiūną. Sargiūnas iš 3 taškų zonas netaikliai. Vytauras Lėlevičius su Motiejumi Krivu dabar kaip gražiai ir komandiškai dabar sužaidžia Kauno Žalgirio dublerių komanda. Motiejus Krivas pelno savo 10. tašką 6 atkovoti kamuolėjo sąskaitėje. Ir 7 taškų pranašumą jau turi ir susikrovė vėl. Kauno Žalgirio dubleriai į priekį pabėga Vytauras Lėlevičius, palieka kamuolį Motiejui Krivui. Ir prašom, minutės per traukėlės vyriausiasis Klaipėdos Neptūno Aquaservice treneris. 7bet. Lažybos. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Ruletė. 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Kartu pasiekti tikslų daug lengviau. Paskolų klubas. Žmonės skolina pigiau. Šviežia kaip... Šviežia kaip ką tik iš krosnės. Šviežia kaip mantinga. Išsikep pats ir visada valgyk šviežia. Naujasis Toyota miesto visureigis Yaris Cross Hybrid. 7bet kazino, 7bet lažybos, 7bet kazino, 7bet lažybos, 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Grįžtame po trumpos minutės per traukėlės. 67, 58, 9 taškų pranašumas. Taigi susikrovė Kauno Žalgirio dubleriai. Buvo pavykę Klaipėdos komandai susimažinti savo atsilikimą iki minimalaus. Tačiau Kauno Žalgirio dubleriai nepaleido. Rungtynių iš savo rankų Diminas Leščiauskas. Pataiko 3 taškus. Ir mažina atsilikimą iki 6. Vos trečiasis tritaškis Klaipėdos Neptūno Aquaservice komandoje. Iš 18 pasiekė šiandieną tikslą. O čia labai arti dabar ginasi Gediminas Leščiauskas prieš Vytaurą Lėlevičių ir buvo primerstas Vytauras Lėlevičius mesti iš labai nepatogaus krašto. Dominikas Butka. Greita pražanga stabdant susibėgėjusio Oskarą Pleikį. 14 taškų ir 7 atkovoti kamuoliai Oskaro Pleikio sąskaito šiandien. Nuo baudų metimo linijos Oskaras Pleikis pataikė šiandieną 6 kartus iš 10. Turės galimybę pataikyti dar 2 pirmasis lygus. Mažinantis atsilikimą iki 5 taškų. Ir antrasis baudos metimas kiek pašokinėjęs ant lanko neįkrenta visgi. Į krepšį ir nepavyksta dabar Oskarui Pleikiui dar labiau sumažinti savo komandos atsilikimo. Jeigu žaisti kiek daugiau negu 2 minutės, komanda skiria 5 taškai, tai tas Arginas ieško dabar nulaisvumo į baudos aikštelį, tačiau klysta jis. O Vytauras Lėlevičius be pražangos apsigina dabar. Nuo greitos varžovo atakos, o Titas Arginas dar prideda ir 3 taškus. 70-68 po tokios apmūdžios varžovų klaidos. Greitajame polime, čia Titas Sargiūnas dar vagė vieną kamulį. O
Liutauras Nelevičius nepamatė dabar į greitai polimą išbėgusi Nedo Montvilo. Turėjo progą dabar pelnyti taškus greitajame polime, tačiau nepavyko pamatyti ten toliai atsitempusio komandos draugo Liutaurui Lelevičiui. Ir ketvirtoji komandinė pražanga yra šitą Klaipėdos Neptūno atveju servis komandai liko žaisti kiek daugiau nei minutę paskutinėje šios dienos rungtynių kelnyje. Mocitas Argiūnas turi 11 taškų šiandien surinkęs po taiklaus tritaškio Nedas Montvila. Nesiryžo atakuoti iš 3 taškų zonos, tačiau Liutauras Lelevičius puikiai. Iš 3 taškų zonos nesudrebėjo ranka ten Liutaurui Lelevičiui. 11-asis taip pat ir jo taškas, pirmasis tritaškis šios dienos rungtynėse jam. Čia Matas Vaitkus. Labai gražus leidas jo į baudos aikštelę. Mažina atsilikimą komandos iki 9 taškų. Kitas Argiūnas dabar ieškoja Matėjus Kryvo, o Matas Vaitkus. Prasižengė ten prieš šį aukštą ūgį. Ir ne, visgi įrašyta Gediminui Leščiauskui. Penktoji asmeninė pražanga baigė jis pasirodymą šiandien. Šios dienos rungtynėse 9 taškai, 3 atkovoti kamuoliai ir vienas blokas jo sąskaitoje. Pasirodė aikštelėje Kristupas Kinys, pakeitė Gedimino Leščiausko, kitas Argiūnas. Pirmoji baudos metimų tikslus. Turės galimybę pridėti dar vieną. Šiandieną prie baudų metimo linijos dar nesojo. Kitas Argiūnas, antrasis baudos metimas skrėjo pro šalį. Matas Vaitkus dabar skubai greitą polimą, tačiau spėjo išsiričiuoti Kauno Žalgirio dubleriai. Ui, kaip gražiai dabar paguldo savo tiesioginį varžovą Lukas Kreišmontas. Ir 10 taškų persvarą turi. Likus žaisti 10 sekundžių. Dar ir surenks paskutinį ataką Donkininkas Butka, tačiau gauna stogą ten jis. Omotėjus Kyivas dar ir pabandė nuo lentos pataikyti su rungtynių sirena. Kauno Žalgirio dubleriai 74-64 laimė šiandieną prieš Klaipėdos Neptūno Aqua Servis komandą. Kauno Žalgirio dublerio komandoje rezultatyviausias ir naudingiausias buvo šiandieną Titas Argiūnas, 12 taškų, 2 atkovoti kamuoliai ir 3 rezultatyvus perdavimai jo sąskaitoje. Motiejus Kryvas pridėjo 12 ir atkovojo 7 kamuolius, o Klaipėdos Neptūno Aqua Servis komandoje Matas Vaitkus žaidė puikias rungtynes, 17 taškų, 5 atkovoti kamuoliai ir 4 rezultatyvus perdavimai jo sąskaitoje. Oskaras Streikys pridėjo 15 ir atkovojo 8 kamuolius. Na, o šias rungtynės Kaune jums padėjau šiandieną stebėti aš, Gytis Karpukinas, iki kitų kartų. 7bet. Lažybos. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Ruletė. 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Kartu pasiekti tikslų daug lengviau. Paskolų klubas. Žmonės skolina pigiau. Šviežia kaip... Šviežia kaip ką tik iš krosnės. Šviežia kaip mantinga. Išsikep pats ir visada valgyk šviežia. Žalia giria. Susitarę su gamta. Naujasis Toyota miesto visureigis Yaris Cross Hybrid. 7bet kazino, 7bet lažybos, 7bet kazino, 7bet lažybos, 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.